Pokalbis su dienos svečiu. Rizų radio eteryje prasideda laida Pokalbis su dienos svečiu. Na, o šiandieną mes kalbėsime apie birželio 28-ą Liepos 6 dienomis vyksiančią tradicinę Lietuvos dainų šventę Čia mano namai. Na, apskritai kalbant apie dainų šventės, išsamiau po to papasakos ir mūsų pašnekovai, kuriuos netrukus pristatysiu. Lietuvos dainų šventė yra nacionalinis visuotinio pobūdžio kultūros reiškinys ir nuolatinis kryptingas kūrybos procesas, savo dvasia prilygstantis senosoms Graikijos olimpinėms žaidynėms. Apie visą tai išsamiau mes kalbėsimės laidoje, pas mus svečiuojasi pašnekovai, tai Šiaulių švietimo skyriaus veiklos analizės ir neformaliojo ugdymo poskyrio vedėja Asta Lesauskienė. Labadiena. Labadiena. Taip pat Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblio Saulė administratorius Zenonas Ripinskis. Labadiena. Sveiki. Ir Šiaulių universiteto neakademinės veiklos tarnybos meno ir kultūros skyriaus vedėjas Arvidas Vaičiulis. Labadiena. Labadiena. Gal pradžioje supažindinkime klausytojus apie šios šventės unikalumą? Na, kaip visi žinome, ši jubiliejinė šventė bus šiais metais ir kaip jau istorija mūsų rodo, tai ji prasidėjo 1924 metais, Kaune pirmoji buvo surengta. Na, ir prieškario Lietuvoje tokia tradicija jau atsirado ir matyt buvo toks poreikis žmonėms susirinkti, padainuoti kartu, tai unikalus dalykas, nes, aišku, Baltijos šalyse, tai visos Baltijos šalis turi, ir Estija, ir Latvija, gimusi galbūt Estijoje šitą tradiciją labiau atsirado pirmiau, bet mūsų Lietuvoje 1924 metais. Na ir šiais metais būtent dainų šventė atsidarys, pirmasis koncertas, pirmasis renginys, kaip tik ir bus skirtas šiai datai paminėti, jis vyks birželio 28 dieną, tai mūsų minėjimo diena šitos dainų šventės, gimimo diena ir bus minima Kaune, dainų slėnyje, kuris šiuo metu yra tvarkomas, rekonstruojamas ir matyt bus pasiruošęs sutikti svečius. Aš tik norėčiau papildyti, kad unikalu yra tai, kad šitoks reiškinys, dainų šokių šventė, įvairių žanrų šventė, šitas reiškinys yra patvirtintas įstatymu. Tai įpareigojantis dokumentas, apie tai nepamiršti, įsipareigoti kiekvienam dalyviui, savivaldybei ir valstybei nuolat vykdyti tas šventes ir jas daryti gražias. Na, o mūsų šita šventė yra įtraukusi UNESCO į pasaulio nematerialaus paveldo sąrašą ir tai įpareigoja saugoti šią tradiciją ir tas įstatymas, kaip minėjo Asta, yra tikrai labai naudingas, reikalingas ir nesvarbu, kokie bus valdžia, kokie bus pasikeitimai politinėje arenoje, bet šita šventė turi gyventi, turi turėti ateitį, tęstinumą. Ir ją turime išsaugoti. Ir turime išsaugoti. Aišku. Zenonai, jūs esate Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblio Saulė administratorius ir, kaip žinia, jūsų ansamblis jau ne pirmus metus dalyvauja būtent dainų šventėje. Papasakokite įspūdžius. Na, galėčiau prisiminti, kai aš buvau mokyklą tik baigęs jaunuolis ir pirmoji mano pažintis buvo, kai Šiaulių pedagoginio instituto kaimo kapela dalyvavo dainų šventėje, berods 1980 metais ir konkurse Vilniuje būdavo anksčiau konkursai tokie rengiami įvairių žanrų ir dar ant kalno profsąjungos rūmuose laimėjo pagrindinį prizą, tapo absoliučiai geriausia kapela, to žanro kapela Lietuvoje. Verta prisiminti, kad ten buvo jau ir tokios kaip Galvė Gaižausko ir kitokios jau Kauno stiprus kolektyvo, čia iš Šiaulių atvažiavo studentai ir jie laimėjo tą. Tai man toks vat, pagrindinis toks prisilinimas prie pirmojo to pažintis su tą dainų švente. Ir aišku, didžiulis unikalus renginys ir Žalgirio stadione tuometiniam ir Vingio parke. Tai vat, tokia buvo pradžia. O taip kas kart, kai vyksta. Žodžiu, kiekvienais metais vykstanti dainų šventė kažko unikali. Ne kiekvienais vyksta, bet kai vyksta, tada ir dalyvaujam ir tikrai prisidedam prie tos programos rengimo. Na ir noriu pasidžiaugti, kad mūsų vadovai vat, yra ir šios dainų šventės yra iš kūrybinėje grupėje ir jų netgi kūriniai sukurti specialiai tai programai. Tai yra
unikalus atvejas, kadangi Šiaulių daugiau berods ne vieno nėra kūrėjo, kurio kūriniai skambės toj dainų šventėje. Ateityje mes būtinai laidos eigoje ir pasiklausysime jūsų minėtų kūrinių. Dar noriu paklausti būtent apie šių metų dainų šventę ir jos šūkį. Kaip žinia, kiekvieną kartą vis parenkamas kitas šūkis. Gal išsamiau apie tai? Na, čia mano namai, tai aišku, be komentarų. Kiekvienam suprantamas ir kiekvienas savaip gali suprasti. Lietuva, kai pradėjo išsivažinėti ir daug mūsų tevinainių jau atsirado už Lietuvos ribų, jau tas šūkis tikrai svarbus, man atrodo. Ir pasižiūrėkime į šios šventės sąrašą, labai daug kolektyvų, berods iš 14 šalių, iš užsienio šalių lietuvių sugrįš į tą šventę. Atvažiuos, tai tas šūkis tikrai atspindi, kad čia mano namai. Visi grįžta čia namo. Čia mano namai ir žmogus iš Skuodo, čia jo namai, žmogus iš Akmenės, žmogus iš Vilniaus, čia namai ir čia kartu susitiksim, kartu dainuosim, šoksim. Aišku. Apie visą tai išsamiau pasiruošimą būtent šiai dainų šventėj, kokie kolektyvai atstovaus važiuos į šią šventę, mes pakalbėsime jau po trumpos muzikinės pertraukėlis, nu, dabar kviečiame pasiklausyti būtent studijom choro atliekamos Arnezenonai dainos Tylus vakarėlė. Taip, tai yra ši daina, skambės dainų šventės programoje, dainų dienoje ir atlieka ją Šiaulių universiteto mišrus choras studijų. Pasiklausom. Tylus, tylus vakarėlė, tebram atplauka, šveisaraus į debesėlę, padangėmis plaukia, šveisaraus į debesėlę. Pokalbis su dienos svečiu. Dienos svečio laidoje toliau tęsiasi mūsų pokalbis apie Birželio 28-ą Liepos 6-ą dienomis vyksiančią tradicinę Lietuvos dainų šventę, o šiais metais jį vadinasi Čia mano namai. Apie visą tai išsamiau mes kalbame su šios dienos svečiais, tai yra Šiaulių švietimo skyriaus veiklos analizės ir neformaliojo ugdymo poskyrio vedėja Asta Lesauskienė, taip pat Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblio Saulė administratoriumi Zenonu Ripinskiu ir Šiaulių universiteto neakademinės veiklos tarnybos meno ir kultūros skyriaus vedėju Arvidu Vaičiuliu. Ši šventė, kiek žinau, turi savo išskirtinumą, papasakokite jūs apie visą tai išsamiau. Labai noriu pasidžiaugti idėja ir šio šventės išskirtinumu, kad yra pasiūlyta atidžiau visiems mums, gyventojams Lietuvos, atkreipti dėmesį į tautinį kostiumą. Liepos 6-ąją yra kviečiami visi, ar tie, kurie dalyvauja dainų šventėje, ar tiesiog savo mieste mini šitą dieną, ar tiesiog eina į parduotuvę tą dieną, užsidėti tautinį kostiumą arba tiesiog su Lietuvos simbolika įvairius marškinėlius ar netradicinius ar šiuolaikinius drabužius atspindinčius mūsų būtent Lietuvos tautinį identitetą. Tai iš tiesų labai džiaugiuosi, labai galvoju, kad tai turėjo būti anksčiau įvykti, iš tiesų pasiūlyta tokia idėja,
Ir labai džiaugiamės, kad būtent šiais metais tai įvyks ir tikrai kviečiam visus esančius, esančius Lietuvoje, o gal ir už jos ribų tiesiog šitą dieną išsitraukti iš savo skrinių, gal senus tautinius kostiumus, kuriuos turime, arba turime kažkokius įdomius šiuolaikinius užsidėti ir tiesiog įprasminti tą dieną. Galbūt tai taps gražia tradicija? Tai tikėkime, nuo mūsų tai ir priklauso. Aišku. Na ir šiais metais šį šventę sutampa su kita Gaudiamus. Arvidai, gal jūs apie tai išsamiau? Jo, šiais metais sutampa su mūsų lietuviška šventė, su Baltijos valstybių studentų dainų ir šokių švente Gaudiamus, 17-ąją šventę. Tai pirmieji metai tokie sutapo, kada vienais metais ir vienas, ir kitas didžiulis renginys. Ir abiejuose renginiuose dalyvaujantis studentai ir kolektyvai šiais metais ypač turi labai didžiulius krūvius, nes paruošti skirtingas programas, skirtingais stiliais labai sudėtinga. Dėl to galbūt jau ir vyko pasiruošimas labai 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 senai, sakykime, jau čia kaip kalbėjom, tarpusavyje pabrėžėm, kad prieš 4 metus prasidėjo visas tas darbas toksai. Ir čia pertrauksiu, Arvidai, minėjome sutampą. Gal trupučiuką paaiškinkime klausytojams apie vieną ir kitą šventę, kada jos apskritai vyksta, kodėl taip atsitiko, kad sutapo šiais metais. Kadangi ir viena ir kita yra šventė, turi savo kalendorius, savo eiliškumą, o Gaudiamus šventė, ji tokia yra, sakykime, nestabili. Jinai neturi ar ten 4 metai, ar 3, ar 2, ar ten, nes pirminė idėja ir buvo švesti, kada kaip išeina, sakykim taip, bet per nuo 56 metų, va dabar jau yra 17 šventė, ir vyksta kas 2, 3, 4 metai. Ir paskutinį kartą, kaip vyko, buvo nuspręsta, valstybių vadovai nusprendė, kad būtent tą dieną, būtent tais metais reikia daryti tą šventę. Ir, na, sakykim taip, laimingo ar nelaimingo atsitiktinumo dėka sutapo su dainų švente. Gal ir studentams, kaip sakyti, ir smagu dviejuose šventėse, bet žinau, kad prakaito išlieja tikrai labai, labai, labai daug. Juolab, kad... Na, kaip sakoma, dėl pergalės smagumo kartais reikia paprakaituoti. Taip, žinoma, ir ypač šokėjai, būtent prakaituos labai ypatingai, todėl, kad jie, sakykime, iš Šiaulių šokėjai išvažiuos jau 25 dieną ir praktiškai grįš kaip į šeimas, tik tais Liepos 8. Tai jie atėjo ir Latvijoje, ir Lietuvoje vienu metu, ir pietuos, tai žodžiu, jie tenais, kiek žinau, tose vietose ir paruoštos jiems gyvenimo sąlygos, kiek geresnės, kad nereikėtų ten labai kankintis naktimis, tai tikrai krūvis studentams tikrai nemažas. O aš tik noriu dar įsiterpti, pasakyti, kad 17-oji Baltijos šalių studentų šventė, kurioje dalyvauja Latvijos, Estijos ir Lietuvos studentų kolektyvai, vyks Daugpilyje ir birželio 26-29 dienomis. Keli koncertai bus Rezeknėje 26 dieną, bet pagrindiniai renginiai 27 ir 28-29 bus Daugpilyje. Tai kas norėtų, galėtų tikrai apsilankyti, tikrai įspūdinga bus jaunimo šventė. Ir po to jau vyksta į dainų šventę, kuri prasideda Lietuvoje 29 birželio ir baigsis Liepos 6. Tai va toks yra įtemptas kalendorius, dvi šventės viena šalia kitos, o jeigu dar pridėsim Joninės prieš tai, tai įsivaizduokim, kiek švenčių maratono žodžiu. Taip, šventės yra smagu, tačiau organizacinė pusė, kiek žinau, pareikalauja daug jėgų. Apie ją ir pakalbėkime, apie organizacinius dalykus, smagumus ir rūpešius. Kiek žinau, visada kalbant apie tai, būna ir rūpešių, ne tik džiaugsmų. Galbūt apie tai, apie pasiruošimą būtent šventėj. Na, aš galėčiau paminėti, kad šiais metais iš viso mūsų dalyvių, tiek vaikų, tiek suaugusių į dainų šventę vyksta per 1400. Yra gana didelis skaičius ir šiais metais mūsų delegacija yra iššūkis toks, kad gyvename 7 skirtingose vietose. Toks žmonių skaičius, aišku, skirtingom dienom būnam ir įvairiai. Tai visą tai reikia sudėlioti, surikiuoti, kada išvažiuojam, kada parvažiuojam, kaip maitinamės, kaip važinėsim į repeticijas. Tikrai norisi padaryti visiems dalyviam, kad ta šventė jinai būtų patogi, kiek įmanoma. Aišku, kiek įmanoma, kaip galima padaryti patogią, kad aišku, visi beveik miegam ant grindų. Reikia vežtis savo čiužinius, pagalvėlę, reikia vežtis koncertinius drabužius, reikia, aišku, ir kažkokius asmeninius daiktus. Na, yra gana didelis iššūkis.
Vieni vyksta autobusais, stengiamės seniorus nuvežti iš Šiaulių seniorus ir pačius mažiausius dalyvius autobusais, kad jiems būtų lengviau. Studentai, aišku, ir vyresni mokiniai, ir suaugę kolektyvai vyksta traukiniu. Ir aišku, tada jau reikia pasirūpinti, kad į repeticijų vietas jie spėtų tikrai nuvažiuoti, būtų pavalgę. Maitinsimės mokyklose, kuriuose gyvensim, bet tik tai ryte ir vakare pagrinde. O daugiau, jeigu dieną daug repeticijų, tai kolektyvai gaus maitinimą vietose, aikštėse. Tai vat vėlgi, na, ir dėl šito dažnai rūpėšių ir būna nepatenkintų, bet aišku, organizatoriai stengiasi, kad būtų tai kuo patogiau. Tai tokie pagrindiniai rūpešiai, bet tikimės, kad kaip visada, jeigu jau vykstam šventi, vyksta patys geriausi Šiaulių miesto kolektyvai, buvo atrankos, ne visi tikrai pakliuvo, ne visi sugebėjo parengti repertuarą, kurio reikalauja šventė. Tai tikimės, kad kažkaip įveiksim tos iššūkius kartu. Aišku. Apie konkrečią informaciją, kokie kolektyvai, ansambliai vyks būtent iš Šiaulių, mes pakalbėsime vėlgi po trumpos muzikinės pertraukėlės. Na, o dabar kažką pasiklausysime, kiek žinau, linksmesnio. Zenonai, gal pristatykite kitą kūrinį. Taip, aš galiu pristatyti, išgirsime tokį svajingą valsą Ramunę, kurį sukūrė mūsų Saulės ansamblio meno vadovas Darius Daknys. Ir kaip tik šitas valsas yra įtrauktas į ansamblių vakaro programą, skambės Kalnų parke ir tikrai ne tik šis, Dariaus dar yra keli kūriniai įtraukti ir džiugu, kad skambės kaip tik šiauliečių sukurta muzika, įeis istorija ir atlieka šitą kūrinį daug kolektyvų, daug Lietuvos kolektyvų jau išmokė yra. Na, o šitą kūrinį yra, esame groję paskutinėje savo plokštelė, tai truputį keletas fragmentų iš jo. Pasiklausom. Su dienos svečiu. Toliau tęsiasi laida pokalbis su dienos svečiu, na ir žinoma mūsų pokalbis šios dienos tema. Kalbame apie birželio 28 Liepos 6 dienomis vyksančią tradicinę Lietuvos dainų šventę, kuri šiais metais vadinasi Čia mano namai.
Apie visą tai išsameu mes kalbame su šios dienos svečiais, Šiaulių švietimo skyriaus veiklos analizės ir neformaliojo ugdymo poskyrių vedėja Asta Lesauskienė, taip pat Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblio Saulė administratoriumi Zenonu Ripinskiu ir Šiaulių universiteto neakademinės veiklos tarnybos meno ir kultūros skyriaus vedėju Arvidu Vaičiuliu. Prieš nuskamant muzikiniai pauzį minėjome, jog dabar išsameu šiek tiek pakalbėsime apie konkrečius ansamblius, kolektyvus, kurie šiais metais vyks į dainų šventę. Prašom, pristatykite juos. Taigi, kaip ir kiekvienais metais, kada vyksta bendra dainų šventė, į kurią vyksta tiek vaikai, tiek suaugę, tai didžiąją dalį delegacijos visos sudaro mokiniai. Taigi, moksleiviško amžiaus šokėjų, muzikantų, dainininkų šiais metais į šventę vyksta beveik 800. Dar pridėjusi lydinčius asmenis, gaunasi suma beveik netoli 900. Labai smagu, kad mūsų muzikos mokyklos šiais metais parengė ir išsiunčia į dainų šventę pačius geriausius savo kolektyvus ir gana gausia dalį vaikų. Pirmoji muzikos mokykla siunčia į šventę netgi 4 kolektyvus, vieną chorą, vieną pučiamųjų orkestrą, vieną liaudės instrumentų orkestrą ir žinoma, mes jau dabar nebeįsivaizduojam mūsų švenčių, mūsų gražių eisenų Liepos 6 be kolektyvo ritmas kitaip. Tai jie irgi vyksta į dainų šventę ir dalyvaus dainų dienoj. Taip pat didelė delegacija, tai yra vėlgi 4 kolektyvus, siunčia Juventos progimnazija, vyksta 2 chorai mokinių, viena kapela ir vienas šokių kolektyvas. Tai čia tokie mūsų gausiausi ir aišku džiaugiamės, kad ir šokių kolektyvas šiais metais Šeltinis, galbūt šiek tiek mažiau vaikų vežai dainų šventė, bet vėlgi yra vienas iš didžiausių mūsų kolektyvų, sudaro apie 80 vaikų. Ačiū, Astai. Arvidai, jūs pristatykite, kokie ansambliai kolektyvai iš studentijos vyks? Na, džiugu, kad iš studentijos, kaip kalbėjom anksčiau, jau praėjo atranką visi, 100%. Ir jau minėta kapela Saulė ir senbuvė mūsų visų švenčių vyks. Saulė tarsi iš 2 dalių, Saulės muzikantai ir dainininkai ir šokėjai. Tai čia ir tarsi vienas kolektyvas, bet dalyvaujantis skirtingose programose. Taip pat dalyvaus Šiaulių universiteto folkloro ansamblis Vaiguva, vienintelis ansamblis folkloro, kuris bus ne vieną dieną, o 2, nes jiems garbė sutikta Saulę prieš tai palydėti, sutikti ir tikriausiai visą naktį prašvesti ant Vilniaus kalvų, būtent šventės proga. Taip pat vyksta abu mūsų chorai ir studijum ir pavasaris, ir, kaip sakyt, naujas kolektyvas, na, dainų šventėse naujas kolektyvas, Šiaulių universiteto pučiamųjų instrumentų orkestras. Ir džiugu tai, kad iš tų visų studentų, kurių buvo pasisažadėję vykti, kad ir kaip be būtų keista, bet, na, didžioji dalis sugebėjo išsaugoti ir išbūti Lietuvoje, matyti vadovaudamėsi tuo šūkiu, neišvyko niekur, nors sunkiai tai vyko padaryti jos išsaugoti Lietuvoje, bet pavyko ir manau, kad studentija tikrai, kaip sakyti, parodė savo gerąjį veidą, linksmai ir sudalyvaus šioje šventėje. Aišku, labai smagu girdėti, kad tikrai gausus, talentingų jaunų žmonių būrys atstovaus, na, Šiaulius, tai pavadinkime, į Šiaulių vyks į Lietuvos dainų šventę. Dabar apie pasiruošimą šventėje, apie vėlgi tą organizacinę pusę, ar viskas sklandžiai vyksta taip, kaip norėtasi? Aš išskirčiau du dalykus, tokius iššūkius, kurie yra. Tai pirmą paminėčiau į socialinę situaciją Lietuvoje. Tai ką turiu galvoj? Turiu galvoj, kad žmonės, kurie leidžia savo vaikus studijuoti, jie neturi labai daug galimybių, reikia mokėti už mokslą, už viską. Ir studentai dabar kiekvienas beveik ieškosi darbo, vasarą ypač, vasaros metu, sezoninio darbo, padirbėti, kažką užsidirbti. Ir kada vadovė ruošia nuo rugsėjo visus šokius, 8 šokius, Saulės ansamblis, ir va, ateina va, studentas, pasako, kad aš nebevyksiu, aš susiradau darbą. Arba kiti dirba ir negali išvažiuoti 2 savaitėms. Kada ir tokiu atveju dažnai pasitaiko, ir gaudiamus, ir ta. Tai jam išsiprašyti išeiti iš darbo, tai jam didžiulis nuostolis. Ir be to jis praras tą darbo vietą. Tai jis automatiškai renkasi darbą, o ne linksmybės, ne, kad ir kaip norėtų, kad ir skaudančia širdim, bet jis negali. Tas pats ir kalbėjom su Nemuno ansamblio, Kauno technologijos irgi.
po 5, po 6 šokėjus nebegali atsisako važiuoti. Tai įsivaizduokit, kas yra choro kolektyvai, kai dainos 1000 vienoje vietoje, tai nėra tiek skaudu, bet kada yra šokis paruoštas ir repetuotas ir pasako, kad nebevyks, ką vietoje jo pastatyti, tai tikrai vadovams yra didžiulis iššūkis. Kita dalykas yra, paminėčiau, organizacinė festivalio to dainų šventės problema, kad sunku Vilniui aprūpinti su nakvynės vietom. Tikrai logistika yra nieko nepajudėjus, per daug daug švenčių ir reikia tenka nakvoti ant grindų, nėra dušų, nėra kur nusiprausti pakankamai, tas nesorganizuota ir praktiškai visi Šiaulių atlikėjai, išskyrus ten Šeltinį galbūt, mėgos nerenovuotose mokyklose. Ką tai kalba? Kad renovuotos mokyklos, jos sakė, prikimštos kompiuterizuotų auditorijų, niekas ten klasių, niekas ten nenori įsileisti, nes yra labai daug brangios technikos. O čia yra ir tai problema yra, kuri metų metais ir Vilnius negali išspręsti organizuodamas. Ir kaip supratome, Zenonai, čia įsiterpsiu, ši problema metų metais kartojama, apie ją daugiausiai kalbama jau pasibaigus dainų šventė ir nerašoma laikrašiai. Kalba prieš, aišku, visi ir Asta Lesauskienė, ir Arvidas Vaičiulis mūsų, jie su organizatoriais derina, ką įmanoma padaryti geriau, ir tevelių įsiklauso visokių pageidavimų, aišku, daro, kas jų priklauso, bet tą spręsti turi pats Vilnius ir tikrai yra daug bendrabučių, daug yra studentų bendrabučių, galbūt ne visada bendra kalba randa, atiduoda geriausias vietas galbūt užsienio kolektyvams, bet tikrai tokį renginį organizuojant yra, reikia pavyzdį iš Latvijų imti, kai buvo Gudemus ir tikrai atvežė prie žmonėms daug surenkamų dušinių kabinų, daug tualetų, nereikėdavo eilėse laukti, galėdavo bet kada ateiti, nusiprausti ir išsispręsti problemas grįžti namo pailsėjus. Kitas dalykas, kad perkrauta programa yra kolektyvai daug repetuoja, ypač šokėjai, įsivaizduokit, nuo ryto, nuo 8 valandų jau jie turi būti aikštėje ir iki pat vėlumos 5 dienas jie ten dirbs. Ir dar skirtingose repetuoja vietose Vilniuje, skirtingose pavyzdžiui, reikia spėti, ar ne? 4 vietas per dieną reikia suspėti. Taip, reikia suspėti, reikia važiuoti, reikia ir būti tenais ir repetuoti bet kokiu oru. Ar karšta, ar lietus lyja, ar kas, ar nukelia repeticiją. Plius dar du šventės koncertai vyks, šokių dienos vyks. Ne vienas koncertas, kai būdavo stadione, Vilniuje nėra tokio didelio, nebėra stadiono, naujas nepastatytas metų statybos ir vyks Lietuvos futbolo federacijos stadione, kadangi mažai sutelpa žiūrovų, tai padarė du koncertus. Ir jie tą dieną visą koncertuos, du koncertus turės ir grįš vėlai. Ir po to turi išvažiuoti namo, nepadalyvavę nei eisenoj, nei Vingio parke nematęs šventės, praktiškai padirbė didelį, atlikė juodą darbą. Aišku, atperka tas finalinis akordas, bet turim susimastyti, ar tikrai patrauks tos žmonės jaunus, tai toliau važiuoti. Ir toliau dalyvauti, taip. Taip, ir kaip kiekvienais metais noriu papildyti Zenoną, kalbam apie tai, kad šventėse tiek Kalnų parke, tiek šokių dienoj dalyvauja maži vaikai. Aišku, į tas bendras šventės, na, ne tiek daug vyksta mūsų pradinių klasių mokinių, bet vis tiek jie vyksta ir vat šventės pradžia, kada yra tik 9 valandą, jinai baigiasi 24 valandą vakare, tai vat yra tokie sudėtingi ir dar du koncertai šiais metais suplanuoti. Tai vat kartais norisi to dėmesio iš organizatorių, tokio normalaus dėmesio į tuos dalyvius, nes jiem iš tiesų nebelieka jokios šventės. Aišku, kiek įmanoma stengiamės mes paspręsti šitą vietą ir galvojam, aišku, matyti yra sudėtingi organizatoriam Vilniuje ir gal tas biudžetas ne visada būna pakankamas, bet galvojant apie tai, kad kiek prie kasdieninio darbo prisideda kiekviena savivaldybė, tai išlaikydama kolektyvus, universitetas ar ne. Ta prasme, jeigu suskaičiuotumėm tą didžiulę sumą lėšų, kiek nuolat skiriame, kad kas 4 metai galėtų mūsų kolektyvai dalyvauti šitoje šventėje, tai iš tiesų įdedam maksimaliai tiek, kiek galim. Ir vat, kartais sugadinam pačią šventę tiesiog dėl organizavimo kažkokių tokių tradicinių nusistovėjusių. Organizaciniai dalykai nublankina kažkiek tai pačią šventę. Pačią šventę, jo, ir taip atrodo, kad tai yra tiesiog galima tai padaryti, suorganizuoti, turim ir patirties, ir mes čia ir Šiauliuose turim įvairiausių festivalių, kur dalyvauja daug kolektyvų, tikrai rimtai užsijėmus galima sukoordinuoti, suorganizuoti. Ir aišku, norisi vat, iš Vilniaus valdybės daugiau to dėmesio, jeigu jau tai darome Vilniuje. Ir suprantam, kad ir jiem yra iššūkis, bet na, tikrai tai negali tęstis ilgai, norint parodyti kokybę ir normalų, tiesiog normaliai suprantamą dėmesį dalyviams.
Ir tai nėra vien Šiaulių nuomonė, tai yra visų kolektyvų nuomonė, nes tai metai iš metų vyksta ir metai iš metų kažkaip vadovai aptaria. Kažkaip suprantu, visiems kolektyvams reikėtų kooperuotis, ar ne, ir išsakyti savo nuomonę. Na, praktiškai taip. Sostiniai. Aišku. Ačiū mūsų pašnekovams, na ir pabaigai jūsų palinkėjimas visiems RSD radijo klausytojams. Aš tai galvoju, kad kas bebūtų, ar lietus, ar sniegas, ar vėjas, ar kas, būti geros nuotaikos reikia, pačiam susikurti ją, spinduliuoti savo kitiems gerą energiją ir tikrai bus smagiau. Ir tikrai jubilėjinė šventė turi būti linksma, turi būti, nu, faina, kaip sakyti, ir norėtum pasidalinti su draugais įspūdžiais kryžę. Na ir čia papildysiu jums, supratau, kad nesvarbu, kad organizatoriai turi ir galbūt organizacinių rūpešių, vadovai, organizatoriai, jie savo pavyzdžių tai rodo visiems kitiems, ar ne? Prašom, Arvidai. Na, aš savo ruoštu norėčiau pakviesti visus Lietuvos žmonės, taip, ypač tuos, kurie galbūt net negali, neturi laiko būtent tą dieną nuvykti į Vilnių, kažkaip tai paminėti Šiauliuose, va, kaip pasta minėjo, ir su tautiniais kostiumais ar kažkokiais ten elementais. Ir žinoma, jeigu apskritai ta savaitgalis užimtas, na, į Daugpilį, tai yra į Baltijos šalių šventę Gaudiamus 40 km nuo Lietuvos sienos, tai tikrai nėra sunku nuvažiuoti. Tai prašau aplankyti ir ten, nežinau, ir ten bus tikrai smagu. Ir su Lietuvos tautinėm vėliavėlėm bent jau yra. Taip, žinoma. Na, aš irgi noriu palinkėti visiems geros nuotaikos, labai norėtųsi, kad to lietaus nebūtų, būtų daugiau saulės tiek mūsų repeticijų metu, nes mūsų tautiniai kostiumai labai brangus, labai gražus ir norėtųsi juos ir išsaugoti šito šventės metu. Bet tikrai manau, kad visi iššūkiai, kurie mūsų laukia, tikrai yra įveikiami. Turim Šiauliuose puikią komandą, kurie organizuoja visos delegacijos dalyvavimą šventėje. Tikrai visada viskas įvyksta, kiek įmanoma, sėkmingai. Stengiamės viską apgalvoti, pamatyti kiekvieną. Taigi linkiu visiems tiesiog to gero nusiteikimo, kad viskas bus gerai. O aišku, radio klausytojų, tai laukiam palaikymo iš jūsų ir to supratimo, kad viskas bus gerai, jeigu visi busim kartu. Ačiū Jums už Jūsų nuomonę, už Jūsų pasakojimą. Tikrai tikimės, kad RSD radijo klausytojai palaikys, atvyks į abi šventės. Primenu, šiandieną laidoje mes kalbėjome apie Birželio 28, Liepos 6 dienomis vyksiančią tradicinę Lietuvos dainų šventę Čia mano namai. Ir dar kartelį primenu, šiandien studijoje pas mus svečiavusi Šiaulių švietimo skyriaus veiklos analizės ir neformaliojo ugdymo poskyrio vedėja Asta Lesauskienė, taip pat Šiaulių universiteto liaudiškos muzikos ansamblio Saulė administratorius Zenonas Ripinskis ir Šiaulių universiteto neakademinės veiklos tarnybos meno ir kultūros skyriaus vedėjas Arvidas Vaičiulis. Ir pabaigai, Zenonai, ką dar pakviesite pasiklausyti? Na, tai paskutinė daina, tai ir studijų ansamblio daina, kurią jie įrašė naujoje savo kompaktinėje plokštelėje ir kuris skambės dainų dienoje Vingio parke. Ačiū Jums dar kartelį, gražos šventės, sėkmės organizuojant šį didžiulį gražų renginį. Stiprybės Jums. Yra Lietuva, su tavim galvok širdim. Ne žemėlapio skylė ir ne vyriausybė. Tai draugai, tai namai, seno miesto stogai, žalio miško vidai. Paskutinė proga vienybė. Nors gyvenu šalia viso kito mes toli. Kiekvienam savi vargai. Lietuvių kalba, kol yra dar vienties
skamba.